Labas. Labas vakaras visiems. Šiek tiek nestandartinė aplinka. Turbūt priprato, kad Evgenijus visada minimalizmas, ne, pas jį visą laiką užsienos. Bet šiandien, tiesiog jeigu jūs iš Lietuvoje esate arba ten, kur lyja tamsu, gal visai gerai ir jeigu neturi židinio, susišildysit. Šiandien pas mus laida apie santykius. Neformaliai, bet formaliai. Nekategoriškai, bet aršiai, drąsiai. Ačiū už jūsų pliusus. Jūs jau žinot, ką daryti, kas mane stebi ir kas žiūri ir kas visą laiką ateina ir duoda klausimus, palaiko. Todėl ačiū už jūsų pliusus. Aš suprantu, kad jūs viską matot gerai ir girdit gerai. Taigi, važiuojam. Aš pasitikrinu dar čia irgi viską pas save. Tikiuosi labai neužkaisiu. Nu, žydinio, bet geras išradimas, geras išradimas. Taigi, kol jungitės, aš taip visada minutę, ne, kokią kitą, bla bla, ir šiandien laida apie santykius, viskas, kas susijęs su santykiu ir nebūtinai su santykiu, santykiu savimi, su dievu, su pinigais, tai yra viskas, yra santykis. Prastas santykis, tada to neturit. Nes, nu, sakykime, ne, jeigu nemokam komunikuoti su priešinga lytimi, mes neturim ten draugų arba antros pusės, nu, sakykime, ne. Bet tai liečia viską. Ir aš bandau jau kelintus metus pramušti žmonijai, pirmiausia Lietuvai, kad santykis tai nėra tie santykiai, kurie mes suprantam labai ribotai. Kad santykiai tai yra tik tai vyras, vaikas, žmona, šeima. Ne. Santykis, kontaktas, ryšys liečia viską. Ir šiandien vėlgi vėl ir vėl apie tai kalbu ir kartuoju, tol, kol man nenustos uždavinėti tokių pačių klausimų arba įspręsta situacijas, kaip mes nesprendžiam situacijos, kur gauti mano arklių pasagų, arba, nes man nėra tų jau, dabar reikia padangų, bet tai yra kitokia situacija. Todėl santykis su savimi, koks jis yra, koks jis turėtų būti šiandien ir kaip suras mokytojų, kokios problemos dažniausios, nes čia man šią laidą davė idėją pravesti šiom tėmom pažįstamas žmogus, draugas, ir kuris irgi klausė manęs, Evgenijau, kokius mokytojus man rekomenduoji, aš apie tai pakalbėsiu irgi taip pat, kaip rinkti jos, kiek galėsiu čia per 40 minučių, pavėlavau, draugai, žinokit, pusvalandį, nes vos spėjau grįžti, bet spėjau, vis tik tai laikausi tokio, žinot, savo duoto žodžio, 4 kartus per savaitę pravesti. Iki 100 laidų noriu padaryti, paskui žiūrėsim, kas bus. Todėl, pirmiausia, nuo santykių su savimi. Aš kalbėjau vakar apie ego, ne, apie ego, kuris daugiau pasižymė versle, nes vakar buvo apie verslą. Ir noriu pakalbėti šiandien apie tokį, vat, irgi tai tiesiogiai susijęs su to vat, mokymuose, su aplinka. Žmogus daro didžiulę klaidą. Didžiulę klaidą. Taip, šiandien ką nors pasiūlysiu išsigyti savo mokymų, čia jau norma. Norma visada į tiemą prie to. Čia pardavimai bus. Pardavimai bus. Ir žmogus padaro didžiulę klaidą. Dabar noriu suformuoti, kaip tai pasakyti trumpai. Gal nepavyks. Užėsiu kitaip. Kas mums patinka? Ką tai reiškia? Nu, tarkim, mes sako, man patinka šitas žmogus, man aš gerai sutariu su šio draugu, šis maistas man skanus. Ką tai reiškia? Kad tai mūsų lygmens, žinot, jo, tai lygmens, laiptuko, ne, laipsnio, kaip tik norite, tai yra, man tai yra norma, tai man normalu, tai yra priimtina, tai aš priimu lengvai, jo, komunikuoju. Bet jeigu mes ieškosime to tik tai, ką mes suprantam, tą, ką mes pagalvom iš pirmo ten žodžio, bendrausime su tais pačiais, kokie mes, ar mes turim galimybę išaukti? Ne. Turiu čia, aišku, daug jau tų trenerių, aš tikiuosi, Lietuvų gal apie tai kalba, kad išėgi kitą lygį, taip toliau, nors daugiau, aišku, susifokusuoja kažkokia tai laimė, arba į ten pinigus, pardavimus, bet, nu, tai turi būti visur, nes neįmanoma bokšto pastatyti, turi būti didžiulis, ne, didžiulis namas. Ir
Tai yra problema būtent, kad aš nesuvokiu, kad aš iš esmės turiu ieškoti sudėtingesnės informacijos, sunkesnių, sakykime, mokymų, sudėtingesnių asmenybių žmonių į draugus. Tai akivaizdu, ir jūs, jeigu mane žiūrite, matote mano visus video, jūs akivaizdu, kad reikia ieškoti didesnių žmonių asmenybių, jūs taip augat, jeigu jūs norite augti. Bet kai ieškai mokytojų, ne, tai taip pat yra, tu ieškai ne tam, kad pasakyti, koks tu smagus ir fainas. Kad tau parodytų tą, kad tu nematai pats, bet tai nėra malonu. Tai labai bjauru. Todėl žmonės labai retai samdo trenerius, labai žmonija, šneku, ne? Eina kažkur, tai kur nemalonus tipas, kalba nemaloniai, atrodo nemaloniai, bet o turinys koks. Tai būtent, kad kai jis sako, o, jis galvoja kaip aš, masto kaip aš, jūs nieko neišmoksite, tai yra viskas, kelias į niekur. Dar kartą pasakysiu, kad suprastume teisingai. Mes santykiuose, čia jau vyras, moteris, mes neieškam tokį, mes nepritraukiam toks tokį. Ne. Todėl, kad, nusako, mes pritraukiam tokį kaip aš. Ne. Jeigu mes trauktume tokį kaip aš, tada būtų čia dar vienas Evgenijus. Aš būčiau vedęs dar vieną Evgenijų. Suprantat? Jeigu toks tokį. Mūsų pritraukia žmonės, įdėmė draugai, tie, kurie turi tą patį tikslą gyvenime. Tai yra, vat mes tos pritraukia, nes mes einam to keliu. O vyras ir moteris, kartu būdami, kompensuoja vienas kitą. Kompensuoja. Įvyksta kompensacijos dėsnis. Aš kažkur net girdėjau ir visai būtų gerai, galbūt net ir trauktų kokius mokymus, išanalizuoti šitą stotį tą dėsnį, ką jis daro. Bet čia akivaizdu, ne? Kompensuoja. Nu, sakykime, tu kompensuoji mano trūkumus, ne? Kaip sako, arba tu išryškini mano privalumus. Tai čia panaši tema. Tai dabar, kaip tai galima pasiekti, jeigu tu tas santykis su savimi. Suprantat, kad mes apie save žinom, ką žinom. Mes žinom, ką žinom. Jeigu labai pripažint savo visą tą tiesą, savo blogas savybės, kad jas pakeisti geras, tą savo tas gerasias savybės, įgūdžius, kurias galima dar iš to bulėti, išlavinti, užgalasti. Čia aš apie tai nekalbu. Bet mes apie save žinom, ką žinom. Kaip sužinoti apie save daugiau? Tik iš žmogaus, kuris bjaurus. Pamato mano blogiausias savybės, kritikuoja mane, va, kur mes galim sužinoti. Ką mes galim sužinoti žmogaus, draugytės, draugelio, kuris sakys, ai, viskas bus gerai. Negali argumentuoti to, kad bus gerai. Tai nieko tokio su kom nebūna. Ką tai reiškia? Matot, mes netobulėjom, mes neaugom. Pasikoje to, žinot, kas bus. Nes, nu, jeigu dauguma žmonių, dauguma statistiškai gyvena va taip, kaip aš pasakoju, va dabar tos blogasias jo dalykus, kur problema, ne? Ir jie gyvena blogai, tai būtų logiškai bent jau pasipriešinti tai normai, kaip gyventi reikia, kaip mums sako, ir nueiti į tą į niekur. Todėl, aš jau man perėjau tas, va, tai mokytų paiešką, ne, bet todėl reikia savo pripažinti, kad jeigu aš iš tikrųjų noriu augti, mane gali išugdyti, padėti, duoti inovacijų, naujų žinių, jo, kažkokių technologinių išradimų, idėjų, viso tai. Tik žmogus tas, kuris iš tikrųjų man nepatinka. Aš jo bijau. Tai nebeaišku, ne kažkoks bomželis, ten narkomanas ar kažkas, atsiprašant, ne. Nu, akivaizdžiai, pasikėlęs turtuolis. Verslininkai ten niekšai, ne. Savanaudis, o to toks reikalingas, nes jis mane kažką išmokins. Nebūt savanaudžiu, bet parodys galbūt. Bet mes auklyti tom pasakom, auklyti mamytėm, mylimom, ne, mūsų močiutėm, suvalgyk dar blinelį, suprant, ir taip toliau. Mes taip auklyti. Ir mes tą aplinką matėm, kurie mūsų iš esmės, nu, mylėjo, nu, savai, kitaip, gerai, blogai, bet jie mylėjo, jie žiūrėjo, kad būtų švelniau, kad būtų geriau, nereikia, nesikišk, neįsigalvok. Tai yra viskas tas sušvelninti. Ir mes save tokį suvokiam. Ir mes, žiūrėkit, pataikėm į pinkles. Jeigu man kažkas nepatinka, nebesvarbu, kokį turinį duoda. Tai ne man. Jeigu man nemalonus tas žmogus, nes netitinka mano gyvenimo modulius, tai yra, nu, be kostiumo, be iškalbos, nemoka oratorystės sugebėjimų, nemoka, nežinau, rašyti teisyklingai, kalbėti, nemoka 5 kalbų, neturi diplomų, sertifikatą, bla, bla, bla. Aš nesimokinsiu iš jo, nes man ten nelygis. Tai suprantat, kokias pinklės? Aš eisiu pas tą, kurį puikiai suprantu, bet tai kaip kalbėti su savimi. Jūsgi save puikiai suprantat, persivargėt pilvuką popą, jo?
prisigėrėt girti, sako, kad ne, man gerti negalima, arba man to negalima, aš žinau save, pažįstu. Kam jūs dar toks pat vienas? Kam? Čia vat iš tas paranojas irgi programas sėdi toks, tokį traukį ir jūs ieškot, nes pas jūs įdėktas gyvenimo modelis, suformuotas toks gyvenimo modelis, kad aha, reikia ieškoti panašių save. Nu, tai surandat panašų save. Bet ar būsit laimingi, nes jis jūs nekompensuos, jūsų trūkumo neišryškins, nekritikos, neparodys, kas pas jūs yra gerai be abejo, bet ir blogai. Aš, pavyzdžiui, kiekvieną dieną trokštų, kad man, aš jūs nevaizduot, kaip aš gilinusi į save, kaip aš gilinusi tą, ką aš darau, jūs nevaizduot, visko pakritikokit mane, nu ką nors pasakykit blogo, nu, o sunku pasakyti blogo, nes labai reikia rasti didelių žmonių, kuris sakys, nusikalbi, nusišneki, čia tą darai, o čia gerai, čia puiku, pranat, labai sudėtinga. Aš prašau visada to, aš visada laukiu kritikos, tik tai, nu, žinot, ne patarimo, kad kažką tokio, tiesiog, nu, sunku. Mažesni labai mėgsta patarinėti. Nu, labai mėgsta. Nu, kiekvienas taksistas, atsiprašau, yra taksistų, žino, ką turi daryti prezidentė, arba prezidentas, ne, kaip turėtų būti. Žino, žinot, visada taip yra. Bet kaip nekeista, prezidentas ir visi tie, kas didesni, jie nelabai žino, kaip padaryti, kad būtų visi žmonės laimingi, kad būtų dideli atlyginimai, kaip suformuoti ekonomiką, kaip visą tai padidinti BVP, kaip įsiteikti, nežinau, mažai šaliai palaižyti kažkam užpakalį, kad būtų viskas gerai. Nes, nu, jeigu žmonės būtų laimingi čia, nu, tikrai žmogus to, nu, negali nenorėti. Taip pasiklysta, taip mano, kad taip yra geriau, čia kiti dalykai. Bet principinis, suprantat? Ir čia yra didelė problema. Jinai labai būdinga daugiau moteriam. Nes, nu, vyras daugiau žiūri tikslą, jis žiūri kur nueis, ir todėl jisai nelabai žiūri, tu fainas, tu smirdi, nesmirdi. Čia daugiau moteriška tema, ne fainai, ne fainai. Taip, jom daugiau ir būdinga. Jom turi būti, kad būtų malonu, gražu, jis neturi būti tankistėm, ne, važiuoti su tanku, sakyti, jėga, arba traktorius, geriausia mašina. Tai čia būtų jau nelabai moteris, bet tiesiog, kad pajusti, kaip tai daroma, kad man ne fainai, man nesmagu, va taip žmonės elgiasi. Todėl, tiesiog, nežinau, didžiulė rekomendacija visiems, nebijokite tų blogų žmonių, nebijokite tų bjaurių tipų, kurie kritikuoja, kurie rodo jūs. Aišku, jie nori pažeminti ir kalbo tarkime, jeigu jūs turite viršsvarį, pavyzdžiui, sveria 150 ir jis sako, storas, nu, tiesiog tai čia nereikia klausyti, nes jis nori žeisti. Savai išaukštinti, bet jeigu jis sako, sporto salė, pažiūrėk yra abonementas, tu galėtum, pažiūrėk yra dieta, jis bando, o būna žmonės, baigi kritikuoti, tu ką mane nemyli. Jis parodo tau, bando parodyti tai, ko tu nesuvoki, tu priimi tai skaudžiai, nes tave tai pakeis. Ir aš žinau tikrai, kad mes esam labai, nu čia pasakykime, konservai, ne, konservatyvus. Bet iš tikrųjų ne, mes esam kokie esam ir mūsų kažką naujo labai sunku priimti, nes tai mes seni žlugsim. Žinot, yra tokia labai gera frazė. Tikras mokytojas nebus malonus. Šalia jo tu mirsi. Tai yra, mirsi senas ir išeisi ten iš mokymų, iš tos salės ar iš tos olos, nesvarbu. Išeisi naujas, transformavęsis. Žinot, kad kas 7 mėnesius mes visiškai nauji. Kas 7 metus mes pasikeičia kaulai. Tai reiškia, kas 7 mėnesius, jeigu 7 mėnesius, aš tarp kitko gal tokius mokymus kursiu, yra gera idėja, bet ten nu, reikia kaip kareivių laikytis, jeigu jūs 7 mėnesius jo, laikysitės drausmės, laikysitės toks, stengsitės būti konkrečiai, kokius norit būti, tarkim, nesiskūst, maitinti sveikai, sportuoti, siekti, kiekvieną dieną kažką daryti, kaip aš pat irgi taip pat jums pasakoju, mokinu, jo. Todėl jūs po 7 mėnesių negalėsite būti kitokiu, jūs atgal nebegrįšit, tiesiog jūs negalėsite, jums bus šokas, kaip, tiesiog jūs negalėsit pasikeisti. Jūs supratot, kad kodėl, nu, tarkim, žmonės, kurie nuėjo, dažniausiai, aišku, atsitiktinai, iš tikrųjų, jie neprognozavo savo to atsitikties, jie tikėjo, kad pavyks, nu, jiem pavyko. Yra tokie, kaip sėkmė, sakykime, ne? Žvaigždės, o jie būna taip. To reikia, manau, gyvenime irgi taip pat, kad išauti labai į viršų. Jie nesupranta, kaip galima pirkti nenaują automobilį. Nu, žmogus, kuris mažesnis, jo, tai sako, oi, tai aš turiu tik pinigų. Jeigu tu turėtum tik pinigų, kuris taip sako, tu prarastum jūs per metus. Ką rodo taisyklės? Praranda visi, nes jie nepasiruošia, jie nesupranta, kaip tam lygiai esant spręsti tą situaciją. Čia kaip būna vaikai, žinot, taip nori vaikų ką, op, gimė ten, du.
nieko nesupranti, ką veikia, tu nesupranti, tu nieko nespėjai, tu stresas, tu nedamėgi, tu kosmonas, tu nepasiruošęs tam lygiu, bet jeigu tu ruošiesi, ir beje, aš kaip pažiūriu, niekas neskaito knygų, nėra mokymų, kaip pasiruošti vaikam, aš vyras turėjau sukurti kažkokius tai bent jau tos bazinius tokius dalykus, kaip pasiruošti vaikų atėjimui, tarp kitko komandai, dėkite mokymus, čia nerealiai, visom mamom, tėčiam irgi, kaip vaiką reikia ugdyti, paprastai, primityviai, bet labai svarbiai. Iki 2 metų, 2 iki 5, nuo 5 iki 16, kas vyksta, kokia transformacija, kokia motyvacija, skirtumas mergaičių, berniukų. Ten yra taip logiškai paprastai sudėliota, kad jūs negalėsite pasakyti, kad taip nevyksta. Tiesiog negalėsite. Komandai, dėkite va šios mokymus. Tai yra naujo amžiai vaikų ugdymo ypatumai. Tiesiog čia į tiemą, tai ką aš kalbu. Ir padarysim jo, kas žiūri laidą ir šiandien įsigys, padarysim 20% nuolaidą. Todėl, nu, čia labai svarbu šitą suvokti. Gerai, pereinamai kitą dalį, nes nu, šiandien nenoriu 40 minučių, tik tai pradėsiu nuo to. Man užduoda klausimą. Evgenijau, kokį pasiūlytų mokytojo man? Nu, man reikia mokytojų, man reikia, aš nesuprantu savęs. Kažkas yra, aš jaučiu, kad turiu čia kažką padaryti didelio, turiu mastą, turiu, tikrai matau, yra įrodymų tam, kad aš didelis žmogus. Nu, bet kažkas ne taip, tai aš mėtausi, tai tas, tai vyksta. Girdėta, draugai, girdėta, ne? Girdėta. Ir todėl, taip, žiūrėsi save irgi, nu, čia bomba mokymai irgi taip pat. Todėl esminis dalykas. Aš vyras, aš sistemiškai, jo, mastau, todėl moterim iš dalies sunku, iš dalies vyrai padeda tai padaryti. O moteris turi padėti mums jūs daugiau. Yra trys tipai mokytojų. Ne tai, kai knygui parašiau, ten yra kitaip šiek tiek, ten buvo daugiau apie kaip trenerius. Tai yra pirmas, tai yra grinai, pinigai, biznis, verslas. Tai yra tas, kaip amerikietiškas tipas. Aš supaprastinu. Amerikietiškas tipas, tai yra sėkmė, versas ir taip toliau. Taip, kiti giliai nueina, jie kalba, aišku, ir apie dvasingumą, taip toliau, bet aš kalbu apie tai, kad jie tiesiog kaip įveikti, pardavimai, nu visą tą temą. Antras tipas, tai yra dvasingumas. Nu, tai yra, reiškia, ai, taip kitko, reikia pavyzdį pasakyti. Nu, tai tas pirmas tipas, sakykime, tai Brent Tracy, jo, Grant Cardone, tarkim, iš tokių žinomų, ne. Tai yra tokie žmonės, jo, ten Bodo Šeferis, jo, pavyzdžiui, Tony Robinsas kažkiek, ne. Jisai biškį galbūt eina toks jau subalansuotas, ne? Ir daugiau tokia, kad sėkmė, pinigai, pinigai, biznis, versas, pinigai, ne? Nors, aišku, to nes ten jis biškį giliau viską supranta. Toliau antras tipas, tai yra toks mistika, dvasingumas totalus, ne? Tai yra toks Osho, Kastaneda, visa tai, kas susiję su Indija. Jo, tas visiškas totalus dvasingumas. Ir yra trečias tipas, tai metodikai. Aš vadinu tai tokiais tikslo pasiekėjais. Tai yra, nesvarbu, koks tikslas, instrumentai, kaip jį pasiekti. Suprantat? Nes pirmie tai yra finansai, pinigai, tai kaip apie tai šneka, ir jeigu sakys, kaip man būti laimingu, nu, užsidirbti pinigų. Suprantat, nu, sukur ten finansinė ten, gerovę savo šeimą, kaip pavyzdys. Jo. Kiti, kur dvasingi, paklaus, kaip pinigų, oi, pabandyk būti be pinigų laimingas, ne piniguose laimė. Tiesiog jie va tokie, ne? Jie nepriboti, čia jų toks pašaukimas. Ir jie tems ant savęs kaldrą. Jūs negalite gauti iš jų to, ko jie negali duoti. Ko jie negali duoti. Prandat toks dalykas, ne? Ir va tie, nu, trečias tipas, jokių būdų nesako, kurie yra geresni, tiesiog aš konstatuoju faktą. Yra tie tokie, žinot, rusiškas yra žodis toks, dastigatorai. Dastigatoriai, suprantu. Ir dastigatoriai tai yra tokie sėkėjai, kurie tikslo sėkėjai, o tie tikslai daro. Nesvarbu, koks tai tikslas. Nu, mes svorį, priaugint raumenų, pinigų, ten santykiai, kaip čia žengti vaikai, namas, tai yra nesvarbu. Tai yra toks tipas žmonių, mokytojų, kurie tiesiog jiems nesvarbu, kas yra. Nu, galima sakyti, kad jie platesni, bet ne. Nebūtinai jie viską gerai supranta. Tiesiog jie metodologai, jo metodika, nu, vat kaip mokykla. Jo, mokykla. Taigi ten yra metodika mokymosi. Pat principas. Galima gi dėkti, ką norit, ne? Nu, galima gi mokinti kalbos. Kokia kalba nesvarbu. Metodika, kaip išmok kalbą. Nu, logiškai, ne? Arba ten dar kažką. Tiesiog tai yra nesvarbu. Įdėgi pakeitį. A, ispanų, anglų, kinų, nesvarbu. Supranat toks dalykas? Labai svarbus. Ir ką daryti? Ką rinktis? Rinktis jums.
Bet pasakysiu apie tokį pavojų, didžiulį pavojų, mat ką aš bandžiau įvesti. Jūs į tai, kad mes renkamės ne to, ko mums reikia, o ką mes norim, kas mums smagu. Šitas fainas, aš taip pat galvoju, ir ką? Kaip tai atves jūs per tikslo? Kaip? Bet mangi smagu, va tas smagumas, va tas gyvenk ir džiaukis, būk šią akimirką, va tas ir žlugdo mūsų likimus, nes džiaugtis metus 3-5 atrodo nieko blogo. Bet tu viskui, kai atsipeiki ir tau 40, 50, 60 ir tu nieko nesupranti apie gyvenimą, tu nieko nesupratai, nepasiekiai, ar bent jau net kūri ir dabar eini to kūrimo procesu, nes, nu, niekadagi nevėlų pradėti. Čia ir mes, va čia yra ta problema, mes turim ieškoti ne kas fainai, nu, kas mus transformuos, kas mus pakeis. Ir čia yra dar viena klaida, kurią daro žmonės. Ir kai man užduoda klausimą, ir aš matau žmonės, kurie... Aš vadinu dvasinį šopingą, užsiema, dvasinį šopingą. Jie eina į seminarus, jie perka knygas, tu išėjus penktas tomas, kokio nors, nu, išėjus šešta knyga, tu dar kažką išleis pagamins, o dabar va ta, jie niekada niekur nenuės. Jie procese. Jeigu jums tai tinka, jeigu jūs norite to proceso, nu, tarkim, mėgautis gyvenimo, be problemų, yra žmonių, kuriems reikia to. Reikia suprasti save, aš gina sakau, kad būtent reikia mokintis. Čia reikia aiškiai suvokti, kas yra, nes jeigu žmogus yra, jam skirta būti procese, jisai, klausydamas tų žmonių, kurie stato didžiulius tikslus ir siekia, jūs persitėms, jis bus nelaimingas, kaip atviršiai kiti žmonės. Todėl, čia yra tokias pinklės, kad yra daug žmonių, kurie sako, kuris mokytas, arba, pavyzdžiui, kitaip pasakysiu pavyzdį, jis sako, o kaip man padaryti ar tą? Tai jam pasakai ir sako, aha. Nu jo, nu bet ir vėl tą patį klausiu. Sakau, aš atsakiau. Nu, kitaip, sakau, pas tave nėra noro iš tikrųjų sužinot, kaip tai padaryti arba dėl ko tas vyksta. Tu nori išgirsti, įdėmiai, tą, ką tu nori išgirsti. Tau niekas daugiau neįdomu. Ir tu keisi mokytojus, mokymus, knygas, tu šopinsis, tu eisi, tam procese gyvensi, nes tu ieškai ne tiesos, tu ieškai ne to, kas tau padės, o to, ko tu nori išgirsti. Taip, kaip tu nori išgirsti. Kad tai būtų taip, kad įrodytas, kažkas įrodytų, kad tu teisus. Nors tu sakai, ne, ašgi nori mokintis, aš einu, aš skaitau knygas, viską. Bet tu ieškai tik tai, kas patvirtins tavo nuomonę. Tas vat noras būti teisiu, bet čia kitoks rakursas. Ir tu nematai. Tu niekada neklausysi jokio patarimo, nes jeigu tai netitinka tau, tu sakysi, ne, čia žinokit, čia. Ten. Pats tu nežinai sprendimų, ateini pas kažką, klausi, tau sako konkrečiai, sakai, ai. A kur man dar gauti atsakymą? Tugi to atsakė. Nu, žinai, nu, brandat, niekur nenaisi. Nes visada jums duoda tik tai, ką jums reikia. Visada. Ir jūs renkatės būti ten, kur jūs esat, leisti žeminius, matot žmonių, kurie gyvena taip, kaip jūs nenorėtų jums gyventi. Ir jūs matote žmonės, jūsų aplinkoje, kaip norėtumėt gyventi. Kaimynas, su kuria puikia šeima, turi verslą, statosi namų, sodybą ar dar kažką. Wow. Kitas kaimynas geria, 3 kerybus, atrodo baisiai, vos išgyvena. Tai yra jūsų visata. Suprantat, tai yra jūsų visata. Todėl išeikit iš to, vat, būtent to suvokimo, tokio supratimo, to gyvenimo modelio, kad jums turėtų atsakyti į tai, ko jūs nežinot. Jūs nežinot atsakymą, jūs neklaustumėt. Taip, kaip jūs žinot, atsieit, kaip galima. Suprantat, nu, tu žinai, kaip uždirbti milijoną? Ne. O jūs žinot? Taip. O, pasakykit. Nu, reikia sukurti ten 5 filialus. O, ne, nu čia ne, ne. Palauk. Tai jeigu tu žinai, tai ko tu neturi? Jeigu tu neturi, tada tu turi patikėti. Nu, šiaip, nu, patikrink, pabandyk, bet žmonės nedaro to. Ir jie sako, okei, aš visus žiūrėjau, žinau. Atsakymų nerandu. Ne, tu randi atsakymus. Tu nifiga nedarai. Ir tu ieškai patvirtinimo tavo tiesai. Suprantat? Va, kur problema. Aš labai save irgi gaudau. Gaudau. Įjungiu durnių dažnai kiekvieną dieną. Taip džiaugiuosi, kai man
pasako ir aš sakau, nesuprantu, kaip tai gali būti, nu kokiu būdu, nu, mane niekaip neišneša protas. Po mėnesio tai atsitinka, pasako didesnis žmogus. Aš sakau, a, nu kaip smagu, vis kaip smagu, ne viskas toliau, to vis tu mažiau su ko yra pasitarti. Supranta? Gerai, pažiūriu komentarus jūsų. Tiesa, žvilgsnis į save, bombinis. Bombinis, tai čia pats populiariausias mano seminaras. Virginijus čia komanda paruošė jums nuolaidą gerą kainą, būtent dabar, kai aš čia dalyvauju. Įsigykite, tai yra daugiausia žmonių pamatė. Aš daugiausia jį pravedęs gyvai. Gyvai aš pravedęs, būtent žiūrėjus į save, aš manau, kokius šimtas, virš šimto gyvų seminarų, būtent vat šitų. Tai rekordas, tai yra topas, topas. Įsigykite, pažiūrėkite, jeigu nematėt, nu tiesiog, tiek informacijos, žinokit. Taip, gerai. Eglė rašo, labas vakaras, o kokias žmonių problemas sprendžiate? Eglė, aš supratau klausimas, labai geras klausimas, aš nesimaivau, aš atsakysiu ir sistemiškai ar ne. Sistemiškai, jeigu taip žiūrėti, tarkim, psichologas, kokias sprendžia problemas? Psichologinės. Mechanikas automobilio. Automobilinis, ne? Daktaras, koks, akių, ne? Nu, norėtųsi tokį atsakymą gauti. Bet suprantat, kai tu esi gyvenimo guru, kai aš gyvenu, pas mane nėra sferos, kurį aš nelavinu. Nėra. Kūnas, protas, psichologija, ten daiktai, vietovė, aš kiekvienais metais kraustosi, aš kaip, nėra tiemų dabar. Kodėl? Nes tai yra gyvenimas. Tai yra viskas gyvenimas. Suprantu, kad būna tos temos, kurios man taip atsilygia, kad žmonės, pavyzdžiui, jisai pasi viskas kaip ir gerai, bet vat nesupranta, kam jis čia, pavyzdžiui, gyvena, jo, sakykime. Todėl nėra pas mane vat tokios siauros specializacijos. Mano specializacija yra žmogus ir jo asmenybė, jo asmeninis progresas. Ko tam reikia, tą aš ir sprendžiu. Įskyrus, nu, medicininiai dalykai, ne, nors apie mitybą, aš tai labai daug žinau, ką, bet nesikiš, aišku. Nu, chirurgija, masažai, taip toliau, kūno aš neliečiu. Bet viskas kita mano tema. Mano tema, viskas kita mano tema. Todėl nebijokit užduoti bet kokį klausimą, bet kokį temą, jeigu aš nežinosiu, aš nesakysiu, tikrai sakysiu, čia ne mano tema. Pranat, man pasakysit, va, 2 metų vaikas, tarata, ne. Jam aš negaliu nieko patarti. Vot jum, dėl jūsų reakcijų, galiu. Bet vaikas čia yra labai rimtas dalykas. Daug labai žinau, nerealiai daug. Pas manegi daug psichologų mokinasi. Ok, Neringa klausia, iš kur pas jūs? Ai, tiek energijos jau vakarą, nes tai, ką aš darau, man patinka. Aš dabar pravažiavau šiandien 400 km, važiavom iki Šiaulių, ten susitikimą ir visokie reikalai, o dabar grįžau, 10, vis dar nepabaiga, eisim dar žiūrėsiu žmoną filmą, taip toliau, vakarinė. Rytoj vėl išvažiuoju, taip toliau. Taigi, toliau. O, Laimonas žadėjo mano klausimą atsakyti iš praeitos laidos. Ok, komandai, dėkit man klausimą. Koks klausimas? Nesakau, kad pažadas iki klausimą. Aha. O, kiek čia klausimų. Draugiai, žinokit, sorry. Nes nu laikas jau. Duokit man šiek tiek užbaigtiemą. Kitą kartą pažadu, prašau, komandą man pažymėkite, aš atsakinėsiu klausimus. Mačiau, ten 4 ar 5 klausimai yra. Tai bus klausimų atsakymų. Gerai, kitą ketvirtą, trečiadienį. Šiandien jūsų labai daug prisijungia, matyt, geras laikas tas vakare. Galim pabandyti vės 9 laidą, 9 valandą, bet aš kartais turiu mokymą, žino, 9. Nes žiūriu, mačiau, buvo beveik 170 žmonių. Ačiū jums, kad esate. Tikiuosi, gal židinis patiko smagus. Kitą kartą reikia irgi. Labai karšta, žinok, sėdėti. Taigi, bet smagu. Va, irgi turi nuomonę. Nežinau, ar verta. Dorata dovda įkyšo kitus. Bet kiti sugeba taip ateiti ir apšykti visus, o taip, žinot, prider. Tiesiog nepažįsta ne vieno, nebus susipažinę. Bent jau, jeigu tu, Jurgi, žinot, man labai visada toks klausimas kildavo, ne, įdomus. Nu, čia gera tema, čia apie santykius su savimi ir apie kitus. Ar gali žmogus, kuris nėra didesnis už kitą, mokinti? Nu, ar gali žmogus?
Kaip jūs gali žinoti? Aš kaip tik sakiau, Jurgis, jūs taksistas, kuris žino, kaip turi būti valdžioje, kas turi būti, kokie įstatymai, jūs žino. Bet dažniausiai toks žmogus gyvena šiknoj, nu tvirai, nu, jūs gyvena šiknoj. Nes jeigu tu nuomonė turi apie tai, ko tu nesupranti, kad įvertinti kažką kitą, reikia nu, tą išmanyti. Čia nu, dažnai būna, mes turime tų vidinių blokų, nes jeigu aš kalbu tiesą ir jeigu tai yra taip lengva ir paprasta pakeisti savo mąstyseną, pradėti kitaip mąstyti, kitaip reaguoti ir tai vest ten į tą svajonių įsipildymą, tai reikės pasikeisti, prarasti save, mirsi. Ir jau Jurgis ir kaip daugybė žmonių bijo mirti. Jie bijo mirti, tas senas aš mirsiu. Suprantat? Žinot, kaip sako, kuo arčiau Dievo, to mažiau pasirinkimų. Čia, nu, aš taip sakau. Yra pasakymas kitoks, to siauresnis kelias. Pasakysiu, kuo arčiau Dievo, to bendro suvokimo, sąmonės, meilės, sąmoningumo, jo, tos darovės tokios, jo, taip jau, tau nėra klausimas, apšyk žmogų ar neapšyk. Tu neužduodi klausimą. Nėra klausimas, būti geru žmogumi ar blogu. Apgauti ar ne, pameloti ar ne, išduoti ar ne. Nėra klausimo. Kitam apačiuje, tai tik išgauti, išduoti, duoti į snukį, tai yra apšykti kitus, tai yra pasi nėra klausimo. Paskui jis išeina į sąmoningumą ir supranta, kad mes visi vienis. Jeigu sakai kito, pasisakai savęs. Ir aš kai kalbu kažką, o sakau, kad žmonės taip, aš tai per save praėjau. Aš viską tai, ką kalbu nuo savęs, aš visą tai per save praleidau. O tos tarakonus, problemus, to taksisto mąstymą, aš irgi taip pat sakydavau, prezidentai, taip pat. Čia mano, neperskaityta, neišmoksta ir padrikai pasakojama, nes ne mano problema, kad Jurgis nesupranta. Ne mano. Aš kitus taip nevaikau, aš stengiuosi suvokti, suprasti. Ir esu dėkingas, kad kažkas su manim dalinasi. Todėl Jurgio rekomendacija. Aidai iš Tenerifės. Gerai tiem. Atsakysiu pirmadienį. Gerai? Komanda, įrašykite tą Aido Amigo Tenerifę. Kaip išplės finansinį termostatą. Labai geras, geras pavadinimas. Labai geras. Aš taip, finansinės lubas. Taip, čia geras dalykas. Pasakysiu, kaip. Duosiu instrumentus konkrečius. Man sunku. Aš tokius dalykus. Nu, pranat, šios laidos yra iššūkis man. Nežinau, gal ir jum, bet man tikrai, nes per tokį trumpą laiką daneš kažką. Randat, labai sudėtinga. Mokymai negali būti trumpi, nėra viena dienių, kad tu ateini. Nu, kaip, pavyzdžiui, Vataidui paaiškinti ir nustatą. Ten yra tiek daug visokių faktorių. Randat, kaip ir, kaip padaryti vaiką laimingą arba žmoną. Nu, atsakykit man per valandą. Nes yra daug faktorių. Todėl, Aidai, aš atsakysiu, labai geras klausimas. Kaip ir kodėl atsirado nepasitikėjimas savimi ir baimės atsiradusios vaikystėje ir visą gyvenimą labai sunku nuo to išsivalyti. Ačiū už linkėjimus UK, iš naktinės Vinėcijos, o Milda, smagu, fainai, Vinėcija man patinka labai, labai patinka. Jo, buvom mes šiandien senai, prieš mėnesį, porą, stengiuosi įrašyti jūs irgi live streamą, ne, aš vis mėgstu kažkaip. Manau, kad nu smagu, galbūt du žomino tokia, ne, kad ir jūs ten gali būti, ašgi toks pat, kaip jūs visiškai nesiskiriu niekom. Gerai, kodėl atsiranda nepasitikėjimas savimi ir baimės? Reikia visada žiūrėti realią situaciją, dėl ko nepasitikė, Diana. Diana, tu pasitikė savimi kai kuriuose dalykuose ir kai kuriuose ne. Jo, tai reiškia, nepasitikėjimo nėra savimi totalaus, 100%, ne? Yra ir dirbusi, darosi, bendrauju, komunikuoju ir tikrai 100% yra nuostabus žmogus, nes vien jau dėl to, kad dirbi su savimi. Jo, nes ir kiti žmonės sako, aš tobulas, visi šikniai. Todėl yra nepasitikėjimas tam tikrom sferom, yra kur yra pasitikė savimi. Dabar analizuok, kodėl kažkur tai yra pats didžiausias pasitikėjimas. Gali, ar yra abejonių, kad nuėjusi parduotuvę, nupirksi maistą ir pagaminsi skanę vakarienę. O tai yra abejonių. Jeigu nėra, pažiūrėk, kas įeina į tą totalų pasitikėjimą, kas ten tokį ir ko trūksta kitur, kitose sferose, realiai. Pažiūrėk, nepasitikiu savimi kalbėti prieš ten, pavyzdžiui, tūkstantinį auditoriją. Pirmas dalykas, tai normalu, visiškai normalu. Antras dalykas, tai reikia įgūdžio, pripras, kad tai taptų normą ir taip toliau. Tai yra viskas nesudėtinga. Toliau, Diana, nu, tikiuosi, jau laikas paleisti vaikystę. Laikas. Užtenka. Gana. To nebėra.
praeitis mirus. Niekam neįdomu, kas buvo. Niekam. Ir jums irgi taip pat neturėtų būti įdomu. Mhm. Deimantė klausė, kaip manai, nuo ko pradėti santykius su savimi? Totali atsakomybė. Tai yra pripažinimas, koks aš esu. Kad transformuoti save, reikia suvokti, ką aš esu. Dabar rašykitės. Pliusas, minusas labai sudėtinga, nes tai yra, jūs manot minusas, kitam pliusas. Kažkas, o aš turiu 2 kilogramus, o vyras ateis, sakys, nerealiai gali biški priaugti. Suprantat, subjektyvu. Reikia žiūrėti į veiksmą, kas pas jūs gaunasi ir kas nesigauna, o ne koks jūs esate ir ką jūs turite. Tai keliasi nieko. Aš uždirbu 500, noriu uždirbti 1000. Ką jūs mokat? Jo? Jūs gerai sutarėt, jūs konkretus, jūs kūrybiškas, ar jūs punktualus, tai yra tos vat, geros. Ir dabar ką? Jūs vėlojat, nevykdot pažadų, nesilaiko dietos, jo, tai yra pripažinimas pilnas. Tada jums iš karto atina, jūs matot konkrečiai, kas gerai, kas blogai. Ir tada jums daug lengviau tai spręsti. Jo, nu, treneriai, knygos, metodai, suvant, tada daug lengviau. Didžiulė problema, kad žmonės kažkodėl tai turi, nenori matuoti to, nenori to testuoti, nenori to analizuoti, o jie nori tikėti ir iškoti pasiteisinimų. Kodėl jie tam tikrais dalykas pavėlavo, nepunktalus, taip toliau, turi viršsvartį, genėti, kad čia tai buvo, čia ne aš kaltas kamšis, ne? Kad būti faini, bet tai nepadeda. Ir man tai gerą klausimą uždavė. Realiai pripažinti, žiūrėkit, nesileiskit labai giliai, bus baisų, skaudų ir galbūt žliumsit. Tiesiog kiek pajėgus. Šiandien pripažino 3 gerus faktus. Jo, vieną blogą. Rytoj dar 2 gerus, vieną blogą. Ir taip pat truputuką žingsnį pažinti, rašykitės. Nes kai rašot, nueina į pasąmonę. Nes tai yra fizinis veiksmas, ten yra tokie, nu, algoritmai. Karolis klausia, aš jau pabaigą. Sveiki, kaip prisiversti kažkokiais gyvenime ir ar išvykti kur, ar panašiai. Aišku, viskas susideda pasitikėjimas savim, bet kokiu būdu žingsnį. Nu, draugai, nu žiūriu, kad gerai, dar pasakysiu tokį, kas man nepatiko, o nepatiko man, kai pudrina žmonėms smegenis. Yra čia pas mus, nu čia yra konkretus mokytojas Lietuvoj, kuris man be galo patinka ir neša naudą žmonėms ir tiesiog, manau, ir žmogus ir viskas, bet aš tikiuosi ir mane kritikuoja. Bet būtų fainai, kad aš jau kažkas parašytų, dėl ko blogai, bet nu, nesmė, gal ir neturi rašyti, nežinau. Ašgi nerašau niekam, nes manęs nepaklausė. Aš tai sakau viešai, aš nežinau, ar kas nors sako, iš tą, ko jūs matote Lietuvos rinkoje, parašykit man kritiką, pakritikuokit, ką aš blogai darau, kas neveikia. Ar aš vienas? Atsakykit man šį klausimą. Man įdomu, ar yra kas nors, jūs tik matot kitus, aš lietuvių nežiūriu. Bet kartais, nu žinot, ar Facebook'e, ar kažkas pasidalinti, nu pamatai, nu aš nežiūriu, todėl aš augu. Jo, Deimantė, ačiū. Atsakykit man, ar jūs girdėjote iš ko nors dar, kas sako, pakritikuokit, parašyk, nu tiesiog aš šimtai noriu. Ir todėl man atrodo, kad kiti turėtų norėti, čia klaida yra didžiulė, kad buv elgtis su kitais taip, kaip norėtum, kad elgtųsi su tavimi. Tai aš noriu kritikos, bet kiti nenori. Bet aš pasakysiu, kodėl. Ir čia būsiu per to, kad va, tas pasitikėjimas, per daug sudėta. Bet čia po to kitiem užsidė pinigų. Baimim reikia dirbti. Pasitikėjimą, motivaciją. Nes čia yra begalinis procesas. Draugai, nu nepasitikit savim perėti per gatvę. Perėjot, pasitikit. Ar nepasitikit, nežinau, perėti per platesnę gatvę. Tai yra begalinis. Pas mane irgi taip pat yra nepasitikėjimą, bet jis kito lygmens. Važiuoti ir ten kalbėti su žmonėmis, kurie vat, vakar kalbėjo su žmogumi, kuris pietavo su Bill Gates'u. Konkrė, a, vat kaip su jumi, nu, į abi pusę ryšį, kalbėjau savo tėmui, stengiuosi padėti, sakė padėjau, suprantat, petavo, tai kaip jūs galvojate, ar man reikia pasitikėjimo tam, taip, bet man reikia pasitikėjimo daugybę dalykų, ateis 1000 žmonių, 3000 salę, išeisiu minutę, adaptuojasiu ir aš duodu, o taip, kaifą, suprantat, čia ir yra, suprantat, čia ir yra. Va tas lygis, reikia pripažinti, aš savim pasitikiu, tarkim, iš kiek norėčiau 20%. Paskui 100, paskui vėl nukrenta. Taip, mes gyvenam, mes gyvi. Mes gyvi, draugai, mes gyvi. Mes ne robotai, mes ne zombiai, mes gyvi žmonės, mes bijom, mes verkiam, mes liūdim, mes džiaugiamės. Čia natūralu. Suprantat?
Nu čia rašo, nuolatinis veiksmas. Taip, gyvenimas ir yra veiksmas. Procesas. Jo sakykime, ne, bet procesas beaugant, o ne degraduojamas. Tai irgi procesas, ne? Arba stovint vietoj. Todėl reikia labai, labai, numatot, nu, pripasako istorijų. Gerai, pasakysiu, kas mane, nu, gerąją prasme, nežinau, blogąją prasme, čia kaip pasakysiu, tiesiog užkabino. Jo, jeigu išgirčiau iš tokių žmonių, gal ir parašyčiau jiems, ką aš manau apie jų mokymus. Ne, apskritai, jo, ne, aš nerašau apie asmenybę, tu toks. Tiesiog, nu, aš va dabar nesuprantu šitas temas, aš manau yra kitaip. Nu, tiesiog. Mūgus sakys, gal gerai pasikeisiu, aš daug kartų keičiau, nu, tikrai. Prieš kokius 5 metus, 6, ui, kiek mane koregavo ir kritikavo ir aš keičiau nuomonę, taip. Labai buvo daug pokyčių, žinot, ir aš jų laukiu toliau. Aš laukiu, gaudau save, labai sunku, nes mažai kas pasako, suprantat, aš vat kalbu konkrečiai, aš kalbu, aš kritikuoju, ne, aš ko neveikiu, bet aš dėl to, nu, aš darau su meilė, nes, nu, aš manau, kad tai tikrai padėsiu jums, pagerinsiu jūsų gyvenimą. Aš labai noriu, kad man tai irgi taip kas nors darytų. Yra kas daro, bet dažniausiai tai yra įvykiai, žmonės su savo poilgiais, bet vat kad atėtų kažkas, sakytų, pažiūrėk, va čia problemos. Ir ką aš pastebėjau, tai santykių tema, vyras, moteris, populiari labai tema, begalinė, todėl galima visą gyvenimą būti guru. Ir nors aš sakau, kad jeigu visą gyvenimą to mokinėsi, tai tu neišmoksti, o reikia išmokti, eiti toliau, tada mokytis kito. Tu išmokai susitart su antra pusė, dabar išmokai susitart su vaikais, paskui išmokai susitart su vaikais, išmokai su anūkais, ne, išmokai su anūkais, tada įkrašyk memuarus, nu, suprantat, visą laiką turi būti augimas, kai žmogus ten pat plaukė, nu, liūdnokas vaizdas. Ir tuose mokymuose man visiškai nusikalba žmonės, kada sako, čia ne vienas žmogus, bet tiesiog aš dabar prisiminiau, daug kas taip šneka, pasakoja apie tokius dalykus, kaip vyras turi, pavyzdžiui, suprast moterį. Ir kaip moteris turi suprasti vyrą. Aš pasakysiu, kokį kontekstą aš turiu omeny. Aišku, mes turim suprasti ir pasaulį, ir kas yra vyras, ir kas yra ir moteris. Nereikia vyrui galvoti kaip apie moterį, reikia galvoti ir apie save, kas jis yra. Jo? Tai prie tai mokina, ne kažkaip. Pažiūrėkit, kas mokina suprasti vyrą, kas yra vyras. Dažniausiai moterį mokina su to vyru kažką padaryti, o vyrą su moterim, ne? Įdomi, ne? Nu, pastebėkit, nelabai yra tokių mokymų, ne? Ir sako, nu, vat, moteris tokia, jinai vėloja, jinai pasie taip, taip toliau, ir mokina vyrą, bet pražiūrėkit klausimą, o moteris, tai girdi, ką mokina vyrą, jinai vat klauso tai, ką apie ją sako, kad jinai vėloja, jinai impulsyvi, jinai vat tokia, jinai vat ten tą, reikia ten ją apkabinti, ją ten pabučiuoti, reikia, kad tai ją paklausytų, ir tai mokina vyrą. Bet moteris, ar jinai tai girdi? Ar moteris ką nors iš to išmoksta? Ar jis sako, reik tokią vyrą turėti? Aš tai nesikeisiu, aš moteris. Reik mane suprasti. Reik par manęs prisitaikyti. Man reikia apkabinti, pabučiuoti. O tu supranti, kad tai yra sudėtinga. Ir gaunasi, kad begalinis tas procesas vyksta. Paskui sako, nu vyrai jie vo tokie, reikia jam to, to, to. O vyras ką to negirdi? Jis ką negali save pakeisti? Kodėl aš turiu keisti, sakykime, ne? Dėl kito, galbūt atsisakyti, prisitaikyti, prisidėti. Taigi čia vėlgi yra tos kaukės, kad tu okei, okay, čia yra, kiekvienas auga pats asmeniškai. Nėra augimo, kad aš auginu kažką. To nėra, neegzistuoja tokio dalyko. Jūs negalit nieko išauginti. Nu, nebent vat, mokymais, nu, ten žmogus, bet tai, ašgi jūsų neauginu. Ar jūs čia auginu? Ne, jūs patys augat, klausydami manęs arba kitų žmonių. Nu, logiškai, ne? Jūs pagalvojat, kaip įdomiai? Ir tai begalinis procesas. Arba aš sakysiu, kur pinklės? Pinklės tokios, kad visą laiką vaikščiais tai mokymus, nes gyvenime bus atsiras situacijų ir sakysi, vyras padarė tą. Kaip reaguoti? A moteris va to, kaip reaguoti? A vat jai tas, a vat jai tas, a pas jį tas. Ir nuolatinis, o technologijos keičiasi, žmonės evoliucionuoja. Ir jūs visą gyvenimą vaikščiais bandydami suprasti tą antrą pusę. Kai reikėtų gilinti daugiau į save. Prantat? Ir čia vat yra tas, nesakau, kad nereikia, suprantat, bet yra per daug atiduota. Ir kai aišku, jeigu dar tokie du, tai sako, tu manęs nesupranti, tu tenai padirbėk, jinai iki mokymus. Kitas sako, pas man, ir o tokie egoistai bando išgyventi. Ar reikia būti egoistų? Nu, suprantat, egoistas tai yra, kad aš svarbesnis iš tave. Prantat, va čia yra principas.
Būna, aišku, atvirkštinis ego, žinai, aš viską dėl tavęs, tai irgi ego. Reikia būti budriu. Ok, nu, čia žinot, nežinau, ar jūs taip pagavo tokį, ne, dalyką, bet, nu, suprantat, ne, tikiuosi. Kaip pritraukti daugiau žmonių parduodant produktą, Petrai? Čia nesudėtinga, ne į temą, bet nesudėtinga. Petrai, kad nusipirkt Ferrari, reikia laukti eilė metai. Porsche nusipirkti, jo, dabar Vokajanas naujos išėjo. Pusę metų reikia laukti. Ar trūkumas pas jos klientų, kaip manai? Nu, kaip pavyzdys. Aišku, nu, tai parduot daugiau, bet dažniausiai, jeigu stovi sandilyje mašiną, kur gali norėti ir įsirinkti, tai yra nuostabus, puikus produktas, kurio žmonės geidžia. Kaip su iPhone'u. Nu, dabar aštuntas išėjo, tai žiūriu, pilna jo, ne? Kažkaip nelabai. Bet to prisimink, anksčiau po 2 savaitės žmonės gerai, tai paranoja, nenormalus, bet jie laukia, duokit, permoka. Štai ko reikia. Bet mes girdim ką? Ne, reikia pardaviminių įgūdžių, reikia NLP, reikia kažko. Ne kaip, jeigu produktas šūdas. Jeigu produktas geras, žmonės jo trokš, keis viskas. Sukurk naudą žmonėm. Viskas kita. Nieko nebus. Kas norite su man, iš manęs sužinoti, manipuliuot, kaip čia ką, išjunkit, nežiūrėkit mane niekada. Tik nauda žmonėms, tik tai, kas pakeisiu gyvenimą, padarys geresnių, viskas. Taip, galbūt tai 5 metų užtruks, galbūt 10, bet jūs būsit laimėtojai. Visur kitur, tai čia trumpo laikė sėkmė. Taip. Čia nesupratau, tai matė, ką paklausiu. Nereikia klausyti, žmona pasako kritikos ir taip toliau, kokios. Nu, dažniausiai, aišku, slopina tam, kad, nu, įsijaučiu, ne? Mokina ramybės, mokina ramiau kalbėti ir tiesiog daugiau, prandat, bet slopina ne tos pusės, kad, tipo, nedaryktų čia, nes, nu, o paaiškinti. Neskubėti. Ja, nu, tokių dalykų daugiau, ne? O, kaip tik ir pasibaigė telefonų atminties. Taigi, labai įdomu pajusti technologinius, ne, kai sudaužiau savo 7, o dabar naudoju 5. Tai net video netelpa į atmintį. Technologijos, kaip pasiekti, turšinėjo laidą, jums dar su telefonu tam, kad vėti YouTube'ą, kad vėtum pažiūrėti vėliau. Ir vat netelpa, viskas pasibaigė, turiu baigti, susidojat, nu čia man kos ir montos tam telefonu. Reikia gal 8 nusipirkti. Aš manau, kad keisis turi dėl savęs, o dėl kito. Iš esmės taip. Ir todėl, vat, aš suprantu, be abejo, čia kažkoks toks didžiulis egoizmas toksai, vat, aš šito bulėsiu, to bulėsiu, nusispjausiu ant kitus ir viską dėl savęs. Čia ne tai. Keitimasis, nu, daryti viską dėl savęs, tai yra būti, ko daugiau adekvačių netinka, autentiškų, originalių. Tai originalių ne tai, kad ypatingo, o original, žinot, originalas, žinot, originalus. Nu, žinot, yra kinetiškas iPhone'as ir originalus, vat, originalių būti. Visi tokie, kad, nu, žinai, čia gi santykiai, reikia tada, čia briedas. Ne jūsų žmogus nieko. Jūs, jums nėra, jeigu jūs, vat, sako, mylit, jeigu jūsų žmogus, jums nereikia nieko stengtis daryti, nu, supraskit galų gale, draugai, kada aš danešiu. Aš irgi daugybę metų laukiu, kad būtų eiti toks žmogus, kuriuo man nereikia tų pastangų. Man nereikia pastangų nieko daryti. Problemų krūvo. Jo, ginčiame, diskutuojam, bet nėra problemų, nėra nuosėdų, niekas nenueina, nereikia valytis, nereikia atleidinėti. Tiesiog paprasčiausia, simple. Tu visiškai prastai tai žiūri. Suprantat? Neapgūdinėkit save ir nemelokit. Pas jūs ateis, tai kas jūsų. Jeigu jūs būsite natūralus, jeigu jūs būsite originalus, jeigu jūs būsite autentiški, to galiu palinkėti jums prieš vakarą, prieš miegą, pagalvoti apie tai. Ir būti autentiškais. Manau, geras palinkėjimas. Taigi, ačiū, kad buvot, ačiū, kad uždavėt klausimų. Mokinkitės. Komandai meskite dar vieną kursą. Žinot kokį. Naudokitės nuolaidą. Mokinkitės, mokinkitės, dar kartą mokinkitės. Nes kažkada jūs taip pat, kaip aš, neturėsite kur gauti žinių. Ieškosite nuo ryto iki vakaro. Todėl naudokitės, kol jis yra. Ačiū jums. Ir iki.